Noriu trumpai papasakoti mano sūnaus istoriją, kaip jis atkeliavo į šį pasaulį. 1966 metais mūsų šeima Drungių išbėgo iš Lietuvos dėl represijų už tikėjimą į gyvąjį Dievą. 67 metais aš jau įstojau į darbelį, o 1968 metais, dirbdama antroje pamainoje, ėjau namo ir reikėjo pereiti man tiltuką. Mane sutiko, spalio 2 dieną sutiko ant tiltuko 3 KGBistų atstovai, užkimšo burną žolę, paėmė už rankų, už kojų, nutempė į krūmus, siaubingai išprievartavo ir įmetė į upę, sakydami: tu daugiau subotniki neišbėgsi iš čia, nes kadangi mes ieškojom tave po visą Lietuvą, neradom, tik suradom tave Ukrainoje, Zaporožės mieste. Ir jie nuėjo ramiai, o aš meldžiausi, Dievo palaimos prašiau ir apsaugos. Ir Dievas pasiuntė man žmonės, kurie padavė man ilgą pagalį. Ir aš įsikibus išsigelbėjau, išlipau iš tos upės ir ėjau į namučius, kur nuomavausi pas tetą Lydą kambarėlį. Bet teta Lyda pamačius mane pasakė: davai kvieskim miliciją. Aš sakau: negalime milicijos kviesti, nes mane jie iš viso nužudys, nežinia kur jie dabar slapstosi. Ir taip užaugo mano sūnelis. 1969 metais Liepos 3 dieną ant mano tėvuko gimtadienio gimė jam anūkas Jevgenijus Drungis, kuris nešiojo iki pat šiol mano pavardę, nes aš buvau vieniša mama, nelaiminga buvau mama. Išauginau be elementų, viso gyvenime teko ir dirbti daugiau, kad jį išlaikyti, kad jį rengti, kad jis nebūtų skurde. Jis buvo pats gražiausiai vaikas aprengtas, nes pati siuvau, pati nėriau. Mylėjau jį labai mylėjau. O dabar, kai atsivežiau į Lietuvą, mano sūnelį nenorėjau čia prideklaruoti, iki pat šiol neprideklaravo. Jis jau gyvena nuo 2011 metų, kai atvažiavo pas savo senelį į Lietuvą. Ar šitokie veiksmai valstybėje gali būti pateisinami? Jeigu jis vaikas negalėjo iki pat šiol būti priregistruotas, jis ką, benamis yra, gyveno su manim, bendravom ir visi apie šitą žino. O kadangi namas buvo vienas ir numeriai vienas buvo 129, jį dabar nusprendė 2015 metais ant 2 laiptinės atvežė numerį iš Šiaulių 127 ir 3 laiptiniai atvežė numerį 125. Ir mūsų adresai pasikeitė. O kai pasikeitė adresai, 2019 metais mane Vilniaus miesto būstas su Vilniaus miesto savivaldybė paduoda į teismą ir prašo, kad mane iškeldintų. Bet aš meldžiausi ir prašiau, kad mano tikintieji melstųsi už mane. Ir daėjo mano byla iki aukščiausio teismo ir aš palikau čia gyventi nuo 2009 metų, jau gyvenu 15 metų čia. Toks mūsų likimas. Ir
Jie suklastota matrice su manim padarė dabar sutartį. Mano deklaruota vieta buvo nuo 2011 metų, kai tapau tėvuko globėja, kurį palaidojau 2011 metais rugsėjo 22 dieną. Jie neduoda iki pačiol, neleidžia man deklaruoti sūnaus. Sūnus labai pergyveno. Nuo to pergyvenimo visos lygos jam ir iškilo. Ar gali šitaip valstybė elgtis, jeigu žmogus gyvena mano bute ir jį niekas nedeklaruoja, kokiu mes šaly gyvenam? Ar gali būti teisėta valstybė? Tikrai paduosiu į teismą, įeis mano byla iki tarptautinio teismo, iki New Yorko ir tada mažai Lietuvai nepasirodys. Šitoks elgesys netoleruotinas dar laisvoje Lietuvoje.